O dabar išpildom tris karaliaus norus. Prenumeruojam, sekam ir spaudžiam patinka. Demon Removal 2022. Prieš vieną dieną įdėtas video. Visą valdžią. Dabar galingo Jėzus Kristus vardu aš imu visą valdžią prieš tame name esančius demonus. Jėzus Kristus vardu lauk, sakau, bruka satarabas. Rikarabas, aš surišu bet kokią demonišką jėgą. Libra šį karandosu. Jūs te dabar ant visas sienas patepkalėjo aplinkui. Ant durų staktus, jeigu yra langas ir ant sienų, kad niekur negalėtų eiti. Reibotu su kurobos. Fuck me. Atsakau, jie visi horoskopais tiki, by the way. Ar čia video yra, čia yra legit video, man atrodo. Čia ne satyra, nu šitas, nu, gal video šitas bus satyra, bet šitas footage'as, aš garantuoju, yra iš tų skamerių, kur dabar per nuotolinių būdą tau ten dušė išvalo, ten problemas tas sutvarko, kur Malinauskas darė video apie tuos skamerius. Čia 100% man atrodo yra taip, kaip jų tie sensai vyksta, kur ten sumokėjom 105 eurų ir jie tau išvalymus visokius padaro. Tai va, mes galim matyti čia turbūt visą tą sensą in a nutshell. Visos demoniškos jėgos. Bet kita vertus kokybė, nu jos kamera tai užstrigo tiesiog. Labas Gabija. Aleluja, Dieve, bruka, ramasi, blarabaša. Dieve, mes apsirengėme visą Dievo ginkluotę, kad galėtume pasipriešinti prieš visas velnio klastas, nes mes grumėmės ne su kūnu krauju, bet su kunigaikštystėmis, valdžiomis, šio amžiaus tamsybių valdovais ir dvasinėmis blogio jėgomis danguma. Danguje. Dėl to imamės, Dieve, visų tavo ginklų, kad galėtume pasipriešinti ir viską atlaikę išstovėti. Aš patie mes apsirengėm savo strėną, susijusiam savo strėną. Kas uždėjo tą muzikėlę background'e, tai fucking 10 iš 10. Tiesa, apsivilkam teisumo šarvais dabar, apsiaunam kojas, skelbti taikos evangeliją, pasiimam tikėjimo skydą ir jūs padėdėme, nuo kurio mes užgesintume visas pikto strėlės. Ar jisai užsirašęs tą, ar ne? Nes aš negalėčiau turbūt taip improvizuoti šitos kalbos. Galim pamėginti, bet jaučiu užstrigtų. Man reiktų arba pasirepetuoti prieš tai, kad aš galėčiau tą vemti visą, žinot. Svarbu, aš žinau, ar jo čia draugė šalia susirūpinusi vaidina, ar jinai čianilina jo energiją, bet jisai pats tai labai patraukliai idiotams kalba turbūt. Gal ne aš apie epistemologiją kalbėjau, dar pagūrinau. Man toks pamirštas dalykas buvo, bet jo šitas geras pažinimo filosofija, okei. Gal tai kažkas, po šito, kai eisi prausės, nuo manęs bėgs Jonas Vanduo. Nes aš žinau, ar jisai skaito, ar ne. Pasiūrėjimo šalmą dedamės, Dieve, dabar tai yra dvasios kalavija, Dievo žodį, viešpatie Dieve, kuris praskirs, viešpatie Dieve, atskirs, nukirs, Dieve, brūka basa galingų Jėzus Kristus vardu. Viešpatie tavo žodis, kad mes visada melsdamės. Mes nežinom, kas čia yra. Vašė visokiojopomis maldomis ir prašymo ištvermingai būdėdami maldą, užtardami visus šventosius, Dieve, mes dabar, viešpatie Dieve, užtarėme, viešpatie Dieve, ir meldžiamės už sesę, Dieve, kviečiame, viešpatie Dieve, prašom tave šventoj dvasia, reikondro brolio robošiai besito komboso. Jisai net, čia nėra tikra kalba. Jis actually sukūrė tos žodžius, ne? Ar čia yra kažkokia kalba? Ar jis belenkai latiniškai skambančių žodžius mėgina pasakyti su kur... I don't fucking know. Patepimo, įsilaisvinimo, patepimo, patarnavimo, Dieve, galingo Jėzus Kristos vardu. Amen. Halleluja. Šį protų kovo, šį prastą laradu, širį. Hebraiškai gal? I have no idea. A, jis turi kažkokius popierius ant... Pūra bababara šepešešeka karabaradara. Jo, to jis netyčia čing čiong pasakys ir mes jį apkaldinsim rasizmu ir čia vėl visą interneto dramą iš naujo bus, okei? Jis kažkuo savo kaktą tepas. Pūra bababara šepešeka.
Jisai per kamerą mėgina užpilt. Aš skelbiu laisvę dabar, brata, kas inkeriveriai išėtius. Išgydėm! Išgydė. Pasitepiau kaktą, paklydėjau. 200 eurų bus. Ačiū. Aleliuja. Randas ataka rabasa tikra la rabasa Alleluia Rabababababasa. Juste, tu šalia, ruka da. Žemė. Aleluja, šlovė Dievui. Rabababasa. Lauk Jėzus Kristus vardu, bokabababasa. Lauk Jėzus. Gerai, ar čia akšlį egzorcizmą daro? Aš galvoju, čia žinai, gal sensas, kur sakau kažką išvalyti, ten lygą kokią ar dar kažką, bet čia akšlį egzorcizmą daro? Man įdomu, kiek jinai sumokėjo jam už tą šitą sensą. Man čia turbūt būtų įdomu. Išėjo? Aleluja. Tu demone, bruka rabasile rebeše. Et yra dvasia demone su tavim dabar kalbu, bruka rabasile rebeše. Lipi viršų, Jėzus Kristus vardu. Aš įsakau dabar to, bruka rabasa, išeini lauk. Ikram basi tiki rebesile rebeškio robosu. Vistuk biški, obra bababasi rebeše. Lauk, bruka bababasi karam broto boši rebesile rebababasi. Jie čia verkė? Bet kokia netyra dvasia, bet kokia netyra dvasia, aš įmau visą vadžią dabar, palieki jas, lauk, sakau, lauk iš abiejų, lauk nesidradės, lauk iš tų namų, lauk iš tų kūnų, reikia Jėzus Kristus vardu, reikia tų brokų busi karambasa, lauk, sakau, riba bababasa, korona lauk, tu demonių lauk, lieka. Jis sakė korona lauk? Palieki Justę, palieki Vilią, galimba Jėzus Kristus vardu. Lauk, sakau, raka, babaši. Lauk, sakau, Jėzus Kristus vardu. Agnis, šventosios dvasios. Ar čia mama su dukra po kairė? Visai įmanoma. Aš žinau, visai įmanoma, kad čia motina su dukra. Ir aš visiškai nesistebiu, ir nedvejoju, kad jų šitas responsas yra labai natūralus. Nes jinai ten vos neverkė, kosėje, šita iš vis kažkokiam euforijoje, kuis jinai ten, nu, nežinau. Bet čia yra, aš manyčiau, emocinis responsas iš to, kas tipo vyksta, kad žmogus laisvai gali tokia būsne, nu, čia gan žinomas dalykas. Ten tie visi evangelistai Amerikoje ir panašiai, tenais, jo, žmonės ten, visus tos žmonės priverčia visai, nu, labai, nu, užmanipuliuoja, labai specifiškai jaustis ir panašiai, tai kad čia, kai iš tavęs varo ir tu toj momentą aš galiu suprasti, kodėl jos taip jaučias. Kas man yra baisiausia, kad per šitos keturis veidus sudėjus, mes nerasim nei vienos smegenų lastelės, kuri vis dar funkcionuoja. Išskyrus pa šitą arba šituos abu, jeigu jie būtų čia skameriai, tie yra. Nes visiškai viskas, kas čia vyksta, neturi jokio pagrindo realybei, jokio pagrindo tiesoj, viskas yra išgalvota. Dažniausiai tam, kad pasipelnyti. Iš žmonių, kuriem nėra gerai, kurie serga ir kurie neturi
smegenų. Which is fucking sad. Tu demone su tavim dabar kalbu, rei brato akabasa, žiūri mane, rei klarama, aš įsakau tau, aš imu visą valdžią iš tavęs, tu neturi teisės ten pasilikti, šiandieną tavo paskutinė diena, išeini lauk iš tenais, supranti, su visą savo karalystę, koks tavo vardas, kiek ten jūsų likę, kiek jūsų likę, sakau, greit kalbėk, kas galva? Kas stipriausias? Kas stipriausias? Kas toks? Kas antras? Kas antras? Trečias? Ugnis! Rikradabasi kiribiši ribisi. Tu baime brakabasa dabar, galingo Jėzus Kristus urdu. Rybrakoši, aš surišu tave su nerimu ir melu. Jėzus Kristus urdu, visus tris kartus surišu. Galingo Jėzus Kristus urdu išvarau, lauk dabar. Lauk! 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 Išeinat visi, visi trys, lauk, sako. Jis ten jau spjaudo, vemia kažką, Jesus. Lauk, sako. Kiek jūs suliko? Kiek jūs suliko? Vienas. Koks? Koks tavo vardas? Lauk Jėzaus vardu. Lauk sakau. Nu gerai, jinai turbūt sumokėjo kelis šimtus eurų, jeigu ne kelis tūkstančius eurų, tai I guess gauna savo pinigų vertę. What experience'as? Tu vėmi, kosai, spjaudai, demonus, švaro 90 eurų, whatever. Jo, tipo, ir čia turbūt tikrai ne pirmas sensas jau, žinai. Bet va, žinai, reakcija yra turi, nes... Negi tu ever galėtum patikėti, kad visa tai yra nesąmonė. Ne, ne, taigi, aišku, ne. Ir tu to taip patiki, va, tik į tokio, kad, nu... Oh, man. O negali čia būti, kad jie nerimas ir jį pasirinko alternatyvę mediciną ir egzorcizmą? Tai man atrodo, čia mes tą ir žiūrim. Nu, čia tas egzorcizmas neaišku, tipo, nu, čia demon removal, žinai, bet tai yra, man atrodo, tie šarlatanai, kurie sprendžia tavo problemas, ten tuos demonus, kurie yra tavyje tiesiog viską, nu, paverčiai kažką didesnio, negu tai yra, bet greičiausiai. Ir vat, kas man yra liūdna, kad dažnai tie žmonės, nu, yra tūpi, lesbionas, bet jie serga kažkom ar panašiai, ir jie tada kreipias pa šituos šarlatanus. Vietoj to, kad kreiptųsi į mediciną, kuri actually jiems gali padėti, jie kreipiasi iš to šarlatanus. Ir čia greičiausiai taip yra. Kažiai, ką jau kaiminai mano surišyto vedemonio lauk, tai turbūt net... Ne, ai, who knows. Švaisim jūsų nerimo demonus už 200 eurų pinigų. Mano draugė turi katiną, kurio vardas yra Krize. Man labai ta katė patinka. Jinai, nu, tris katinus turi. Merkurijus, Krize ir... blėt užkrito. Užkrito trečias. The fuck? Anyway, du geriausi vardai. Alo? Alo? Ai va, labas, Gabija. Aš čia trumpai atėjau pakomentuoti. Nu,
Nori demoną, tu išvarysiu. Turi demonų. Ne, nu, tipo, tu sakai, kad šitie žmonės yra tupi, nes jie, pavyzdžiui, yra nerimas, kaip kažkokia medicininė būsina, nesikreipia į medicininius ten, nu, į medikus, tarkim, ne? Ne, aš ne taip sakiau, bet gali sakyti, ką nori. Jo, tai esmė, kad tiesiog realiai principas tiek tokių vat, praktikų, tiek, pavyzdžiui, meditacijos, tiek to paties psichoterapeuto yra beveik tas pats, tik tai yra skirtingi būdai, kaip, pavyzdžiui, jeigu yra tikrai ta stadija, tarkim, nerimas, ne? Nerimo sutrikimas, kaip juos išvaryti ir daug labai visokių psichologinių problemų gali sutvarkyti iš tikro savi įtaigą tą patį, pavyzdžiui. Tai čia, pavyzdžiui, yra labai paprastas pavyzdys, šitą tetulę yra labai ten religinga ir jai, jeigu ten jinai patiki, kad jai ten Dievas ar ten Kristus išvarė jos tą nerimą, tai jinai to patikėjusi, jinai realiai jausis geriau. Tai yra, nu, lygi tas pats, kai tu nueini pas psichologą ir jis tave įtikina, kad pavyzdžiui, dažnai nerimo metu žmonės galvoja, kad miršti, ar tau psichologas, psichoterapeutas, kuris yra profesorius, pasako, kad ne, nuo nerimo tu nemirsi, žinai. Tai yra autoritetas, kuris tau iš karto uždeda, nu, įtikina tave, kad tau nuo to nieko blogo nebus ir tu nustoji iš tikro to dalyko bijoti. Tai yra vienas iš būdų, kaip pasveikti. Per meditaciją, pavyzdžiui, tai yra tie kvepavimo pratimai, kur sako, pavyzdžiui, tu įkvėpk savo, nu, įkvėpk orą, surink savo nerimą visą kūnę ir da, iškvėpk jį lauk. Tai lygiai tas pas, tu realiai tu neiškvipi tą nerimą, tu patiki, kad tu iškvipi tą nerimą, tu net jis turi netgi įsivaizduoti tuos dalykus. Aš esu daug kartų, tarkim, bandžius ir, nu, tai tipo veikia. Aš kiekvieną apskirtingai labai, tai va toks trumpas komentaras, nes nėra, kaip pasakius, nereikia iš karto nusistatyti, kad tie žmonės yra tupi. Jie galbūt tavo atžvilgiu yra tupi, bet in general... Jo, aš dar kartą pakaltuosiu, aš ne tą pasakiau. Bet jo, tu... jie yra prisitaikę geriausiai, kaip jie gali šitoj planetoje, tipo, ir jie bando egzistuoti, okay. Ir tai jau yra jau vis tiek, nu, protingo organizmo... Jo, žinau, viskas, ką tu pasakai, aš viskai, Peter, aš tik noriu dar kartą pasakyti, aš ne tą sakiau. Aš ten, nu, sakiau ir biškai susijungė į vieną. Kaip pasakė dėl to nerimo ten ir panašiai, kad aš, gal aš ne taip pasakiau, bet, nu, aš ką norėjau pasakyti, tai kad šitie žmonės, kurie kreipės tos, dažniausiai yra tupi, ir šitie žmonės, tie šarlatanai, sprendžia jų problemas, tarp kurių gali būti nerimas. Bet dažnai bus ir koja lūžo, žmona paliko, mirė kažkas, žodžiu, nu, bet kas gali. Tai čia, nu, susijungia tas, kad jie yra tupi dėl to, kad kreipėsi dėl nerimo. Aš žinau, kad nerimas, nu, čia yra jau, nu, atskirs dalykas, bet esmė, kad tai nereiškia, kad dėl to, kai yra tupi, aš manau, dėl visiškai kitų priežasčių, o ne dėl to, kad kreipiasi, dėl to, kad nerima jie padeda jiems išspręsti taip. Čia gali, nu, jo, aš juos tupus ne dėl to laiku. Jo, nu, bet yra visokių skirtingų būdų. Pavyzdžiui, daug kas sako, kad šiaip yra lygiai apskritai ir, tarkim, kunigėlis kažkoks, kuris anksčiau, nu, būdavo atsakingas už va tokius dalykus, kaip šitas dėdukas, jisai atstodavo tą visuomenį kaip psichologą, kai su juo ateina pasišnekės žmonės, ateina išsipasako, ten išpažintis visokias, tai jis tokia funkcija kažkokia atlieka. Tai, žinai, tipo, ir yra žmonių, nu, vat, kurie, nu, tikrai, žinai, ten, tipo, teiki, ten, belia kaip ir visai įsivaizduoja dalykus. Ir jam, kai tas jo būsenos psichinės yra kažkur įkūnitos, tai jam lengviausia pritaikyti tuos žinomus vaizdinius. Demonas kažkoks, vaiduoklis. Čia turbūt... Bet... Oi, sorry, tesk. Ne, tiesiog, kad man šiaip žiūri įdomu, tai tokius dalykus matyti. Man irgi, pavyzdžiui, yra juokinga, aišku, šiek tiek, nes taip, bet aš iš karto mastau, žinai, kad... Bet, tarkim, tas žmogus, jis nebūtinai yra šarlatanas, nes, nu, tokia atsiranda... Nu, aišku, būna blogų žmonių, bet šiaip dauguma tokių egzistuoja tik dėl to, kad egzistuoja jų poreikis. Reiškia, daugam reikia tokių ir seina tą prasme. Ar tu, pavyzdžiui, jeigu spėtum, tu manai, jisai actually tiki, kad išvaro kažkokį demoną, ar, nu, jis tiesiog žino, kad tai greičiausiai yra nesąmonė, bet, nu, tipo, tai padeda žmonėm, nu, kaip jisai mato, tai padeda žmonėm ir jis tiesiog pinigus susirink nori. Kaip galvoji, kaip yra? Aš manau, kad nebūtinai jis patiki, bet žmonės turi tokią savybę, kad ko žmonės laiko aplinka kiti, tai yra, tarkim, tave staiga visi pradėtų vadinti arba laikyti, arba į tave kreiptis ir sakyti, kaip tu nesupranti, kad tu esi ten moteris, žinai, tu po kiek laiko pradėtum patikėti šiek tiek, kad tu gal čia iš tikro, nu, čia toks šiaip pavyzdys. Arba, pavyzdžiui, kad tu ten, tu skaitai mano mintis, žinai, ten po... Jeigu tau kiekvienas žmogus taip sakytų, tu staiga pradėtum patikėti, kad lemba, gal aš tikrai skaitau visų mintis. Aš netikiu, kad
protingas žmogus gali pasiduoti tokį įtaką. Nes jeigu tau kartoja, kad tu esi moteris ir tu kažkada patikėjai, arba jeigu tau kartoja, kad mintis skaityti ir tu tiesiog patiki, tai man rodo pagal mano skalį, kad žmogus nėra protingas. Nes pas jį nėra proceso, kaip jis priema ir apdoroja informaciją. Kad kažkas man paskartoja kelis kartus, tai jis patikėjo reiškia teisybę, tai yra nesąmonė. Ir tai yra tas trūkumas to proceso. Nes... Nu, čia yra tiesiog principinis psichologijos tapatumo būdas, kai mes formuojam savo tapatumą. Tai yra, kad mes patys, būdami vieni, tarkim, ten negyvenamui saloj tu vienas gimsti, ne? Ir tu nelabai suprasi nei koks tu esi, nei ar tu ten geras ar tam blogas, nei ar tu ten gražus ar negražus, dėl to, kad tau nėra su kuo pasilyginti, nes visą tą informaciją apie tave tau duoda realiai kiti žmonės, tavo aplinka. Tai, pavyzdžiui, vaikų auklėjimą yra vienas iš pagrindinių tokių taisyklių, kad jeigu tu nori, kad tavo vaikas, nu, vat kaip tu, kuo tu laikysi savo vaiką realiai vaikystėje, to jis ir užaugs. Jeigu tu visą laiką įduchinsi, sakysi, kad tu duchas, tipo, mažam, žinai, tai jis ir užaugs tokiu, jis galvas, kad jis duchas. Jeigu tu sakysi, kad jisai protingas... Jo, bet žiūrėk, mes vėl, gerai, bet mes apeinam tą, tarkim, procesą. Paimkim tą žmogų, kuris va, dabar jam sako, kad jis negražus arba gražus. Nu, čia, aišku, nu, tavo procesas vis tiek turi būti. Gerai, dabar įsivaizduokim man tai pasakė. Aš turiu procesą ir tada to proceso dėka aš galvoju gerai. Man 10 žinių pasakė, kad aš esu negražus, okei? Okay? Kaip aš žinau, ar tai yra teisybė? Nu, tai yra subjektyvų ir greičiausiai, jeigu tau daug žmonių sakys, tu tom patikėsi, jo, make sense. Nes yra toks dalykas, nu ir tas tavo procesas suveikia gan gerai. Jeigu visi žmonės galvoja, kad tu negražus, tu greičiausiai negražus. Nu, čia yra jau justifiable belief, okay? Nu, įrodymas. Okay. Jeigu tau sako, kad tu esi moteris, vėlgi, tu turi turėti procesą ir tada tu gerai sakai, kas yra moteris, okay, aš nesu moteris. Pagal jo, duomenis, tai čia, žinai, jeigu tu bet pala. Bet vat, aš tai ir sakau, jeigu yra procesas, ta tokia įtaiga kažkokių random žmonių, kurie pasakė, jin ir neveiks, nes yra procesas. Ir tu pali tą procesą nustatysi, okei, okay, ši čia yra valid, čia ne. Tam, vat, todėl ir yra, todėl aš neturiu autoriteto, kuris pasakė ir aš patikėjau. Yra procesas ir visi žmonės turi turėti procesą, pagal kurį atsirenka tą informaciją. Kad ir nebūtų taip, kad vat, jeigu vienam žmogui kartos, kai jis moteris ir jis įtikės, arba kitką dalyką ir jis įtikės tom, čia ir yra man tupi žmonės, kurie neturi normaliai funkcionuojančio proceso, pagal kurį jie atsirenka, kas yra tikra, kas nėra tikra. Tu užsimutinai. Man sorry, ausinės išsikrovė. Eik savo šitą, paskutinius savo 4 sakinius, turbūt, pramazinu. Nu, esmė jo, tai, kad tu pasakai, tai vat, nu, ir apibūdina tą procesą. Ir jeigu tu turi tą procesą, tu abiejose atvejose žinosi, kaip vertinti, kaip čia pasakai, numesi negyvenamą salą ar dar kažką. Jo, čia visa tas labai įeina. Jeigu tu turi procesą, tą, kaip atsirinkti, kas teisybė, kas neteisybė, tu visas tas problemas, kas iškeli, ir atsirinksi teisingai. Nu, tai čia matai... Kas teisinga ar neteisinga, tai klausimas. Čia jau kita tema, žinai, ar tai yra įgimta pas mus, ar gerai, kažkas, ką mes gauname iš aplinkos. Jo, čia visiškai kita tema. Bet jo, tiesiog toliau galim žiūrėti, nes užsikau pakomentuoti ir... Pala, aš dabar pamėginsiu žiūrėk. Nesuveikia tu vis dar čia. Davai, vienas tu... Ir žiūrim toliau egzorcizmą. Jinai buvo mano nerimas, tai aš norėjau iškvėpti iš Discordo, bet nesuveikė. Turėjau pasakyti garsu, kad išeitų, taip kad gerai. Egzorcizmas, toliau, go. Gerai. Gerai, man yra klausimas. Jeigu tavyje yra demonas, ir jeigu va tu tokį sensą nusipirki, iki tokio lygio, kad tu spjaudai demoną, kas pasakė, kad tau tas demonas turi pro tavo burną išeiti? Gal tu apsitriesi dabar?
ir jis tau pro užpakalį išeis. Kas nusprendė, kad man išspjausiu aš demoną? Gal jisai pro visus galus vienu metu pradės eiti? Tai kitą kartą, kai užsisakinėsite egzorcizmo, apsišikitės. O jau rusiškai pradėjo šnekėti. Šlovė karalių, pritariu, visiškai pritariu, šlovė man, taip. Šlovė karalių, aleliuja. Aleliuja, seni, aleliuja. Aleliuja. Tu nahui, blėt. Jis net žvegto pat metu pradėjo. Tiesiog. Atsikvėpėm dabar visi. Išvarėm demonus. Gerai. Aš esu 99% įstikinęs, kad jisai visiškas šarlatanas ir visiškai netikė nei vieno nesąmonio, kurį jisai sakė. Bet jis labai žino, ką sakyti, kaip sakyti ir kaip išviliuoti pinigus. Ir netgi kaip tą apeigą atlikti žino. Matosi pasisėmęs, kaip čia, įkvėpimo, pun intended, įkvėpimo iš tų visų evangelistų, TV evangelistų iš Amerikos, nes labai manierizmai labai panašus. Be gone, ten kur reikia tokių, žinai, balsų tokį, nu ir ten paskui jos daužo, netgi pastumė už kaktos, įtaigingai, žinai, stipriai. Visas tas manierizmas on point, nukopijuotas, labai gerai tą daro. Žodžiai, kurios sako, svarbu užtikrinti sakyti, nesvarbu ką sakyti, bet žodžiu, jo, jis tą viską gerai daro. Bet aš praktiškai esu užtikrintas, kai jisai puikiai suvokia, kad čia yra tiesiog absurdas ir naudojasi šitais idiotais. Kiek jūsų reikia? Kiek dar yra? Kalbį tiesą, melagytų. Kiek jūsų yra klausių? Agresija. Kiek jūs sakėt, trys yra ar agresija? Nes jis dabar sako agresija, bet aš girdėjau trys. Ir man atrodo, jisai galvoja dabar mintise, ble, trys, ką tu čia svaigsti? Agresija, jo. Aš visu dabar tėra. Lauk, išinė! Lauk! Lauk! Lauk, šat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 
bet... Ne. Žmonės viškai, kurie nemoka dilinti su emocijom, nemoka net nieko. Nesupranta nieko, nėra to proceso. Jie turi problemų, vat. Agresija, tai yra supyko gal kažkada. Beje, kaip išsiaiškino šitos dalykus, žinai. Tai turbūt senso metu su tokiu šarlatanu. Kur žmonės pasako gal biškai, su kokiam problemam susiduria, vat, supyko ant vyro arba ant dukters, tai vat, agresyviai pasielgia, dar kažką ten sudavė kokiam vaikui, žinai, savo ten auklėdama agresiją, nerimas, kas nerimo nejaučia, visi jaučia nerimą, labai, tai nerimas iš viso, man atrodo, labai basic, natūralus human experience, kad tai yra,
toks tarsi pasiruošimas ateičiai, iš esmės labai naudingas mums, tai visi jaučia nerimą, bet kai kurie biškai per daug jaučia jo ir panašiai. Ir žmonės nežino, kaip gal dylinti su to, arba bent jau paminė tokiam šarlatanui, kad turi tą problemą ir jie visas tas problemas gali išspręsti. Kuo daugiau tų problemų turėsi, tuo daugiau už to labiau, daugiau pinigų tau išspręstas problemas. Ir tiesiog sumok, va, 200 eurų ir išvarys visas tas agresijas, viską iš tavęs. Ir... Ką čia kainuoja sensas, kovant salkų džiunglių reiktų agresijos demonai išvyti. Dabar man klausimas, kiek jinai tą palengvėjimą jaučia dėl to, kas tik įvyko, nes toj būsenoj jinai kokioj jautė, nu tai buvo emocinis antplūdis. Adrenalinas turbūt viskas, ir dabar viskas palengvėjo, išėjo iš organizmo, jin dabar tikrai jaučia labai smarkų palengvėjimą. Ir tai turbūt dar labiau reinforcina tą tikėjimą, kad jisai man tik padėjo išspręs problemas. I don't know, it's so fucking fucked. Mes apie tai būtent ir skaitėm. Jeigu tu turi pateisinimą kažkokiam dalykui ir jo tik kuris pateisina tavo tikėjimą, tu įsivaizduosi, kad tu žinai. Bet tu iš tikrųjų gali nežinot, nes tavo pateisinimas gali būti klaidingas. Ir jeigu tu neturi proceso, vat kaip atsirinkti, kas yra tikra, kas teisinga, tu niekad nežinosi. Nes iš jos perspektyvos jin turėjo problemų. Tada šitas padarė paėgas, emocija, hormonai, visas tas jin jautė fiziškai tą visą, dabar jin jaučia fiziškai palengvėjimą, tai viskas taip racionalu ir logiška iš jos pusės dabar žiūrint. Ach, karalius, koks mūsų, haleliuja. Bet va tas ir yra, kad nenuėjo, va tas ir yra, kas man pikčiausia su tai šarlatanais. Galima sakyti, kad, nu, gavo už tai, ką sumokėjo, bet techniškai negavo. Gavo iliuziją. Tos problemos visos, jos liko. Ir techniškai negavo. Nes jeigu žmonėm tik tokie išgalvojimai, jo, galbūt ir gavo. Bet jeigu žmogus pas tokius kreipiasi, kuriam actually yra liga kokia nors, pavyzdžiui, nerimas ten anxiety atakos eina, nieko nepadėjo šitas žmogus. Tik iliuziją padarė. Ir jo, tipo, kaip placebo toks, kaip tu patikėjai, kad tau padėjo, bet jeigu mes tikim objektyvę realybę, tas dalykas niekur nedingo. Ir jisai grįž. Ir kai grįž tas demonas, jinai vėl jėmės 200 eurų mokėti. Ar ten 900 eurų mokėti. Kai galbūt pas tikrą daktarą nuėjus, jei actually objektyvų tą realų dalyką būtų išgydę. Gal jie yra kažkokia psichikos lyga ar dar kažkas, kur actually gali išgydyti. Va čia yra didžiausia problema. Kad ten dažniausiai šitie šarlatanai paima žmonės, kurie actually turi realių problemų ir jie tarsi duoda tą tokį, kuris gal pasijaus geriau žmogus, bet neišgydys to. Ir žmonės ta neina gydytis pas tos tikrus daktorus, kurie actually galėtų jiems padėti. Tai va čia man yra labai šlykštų. Sukeli baimę. O kaip tavo vardas? Kaip tavo vardas? Išgastis dabar. Nu, ble, man atrodo, mes čia visi išsigandom po to, ką matom. Išgastis! Dabar aš tave surišu! Beje, aš nežinau, čia dar šitie, taigi, kai laidotuvi visi tie irgi ten šarlatanai iš savo pusės, kur žmonės irgi paima emociniai būsenai, stiprioji emociniai būsenai, norės manipuliuoja, naudojas panašiai kaip šitą moterim, kai žmonės praranda kažką ir tenais išsiplėšia iš jų nu, daug daugiau pinigų iš įvairių dalykus. Anyway. Nu, bet čia viskas tas pats man yra, nu, realiai, naudojasi žmonėm, kurie yra pažeidžiami dėl savo finansinės naudos. Galingu Jėzus Kristus vardu! Ir jis varau lauk! Iš šito kūno, iš tos sielos! Išėjau lauk dabar!
Lauk, sakau, galingų Jėzus Kristus vardu. Išgastis, išėjai lauk. Lauk, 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 Jėzus Kristus vardu. Lauk! Lauk, sako. Lauk, sako. Out! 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 In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. O! Plėt, čia jau... Čia jis actually nukopijavo, straight up nukopijavo tą blėt koks tas. Tas garsiausias Kenetas Copelandas. Jo, jūs žinot, apie ką aš kalbu, jo, čia šitas, blėt, netapadinu. Šitas, va, šitas. Why have you said that you won't fly commercial? You... Blėt, čia kompiliacija kažkokia. We'll exercise. I execute judgment on you, COVID-19. Oh, Ramash. I execute judgment on you, Satan. You destroyer. You killer. You get out. You break your power. You get off this nation. I demand judgment on you. I demand. Čia vienas garsiausių, man atrodo, tų TV evangelistų, kur, nu, ir aš sakau, jisai labai tas mūsų šitas manierizmai on point. Ir man atrodo, šitą straight up pavogė net, nu, citatą, ką sako. Labas jas, nu. In the mighty name of Jesus, you are coming out. I miss you right now. I miss you right now. You are snatched. Išėjau. Lauk išėjau. Dabar dvasios kalavijų. Aš nukertu tau galvą. Aš nukertu tau kojas. Galingo Jėzus Kristus vardu. Reikia baba vaši reikisi. Lauk, sakau. Lauk. Šatum, bro, širėmėsi. Dėvo, dėkojom tau, dėkojom, dėvo, dėkojom, tau karaliaus patikimą. Dėkojom, dėvo, brutara, Bet kokia tam sąlygus ten? Infarkto dvasė! Infarkto dvasė! Aš surišu tave! Ir išvarau lauk dabar, galingų Jėzus Kristus vardu. Infarktas, lauksak! Demone, ruka babasa, žiūrėk į mane, infarkto demone, mirties vasė, aš surišu jūs kartu. Kuris iš jūsų stipresnis? Kuris iš jūsų dabar stipriausias? Infarkto dvasė. Infarkto, tai literally visi dalykai, kurie va, žmogui kelia gal nerimą ar kažką, tipo, nu, visus varna, visas savo problemas. Tipo, bio infarktų, neis pas daktarų, neis pas šitą urodą. Blėt. O bažnyčia pripažįsta tokius veikėjus, negalvoju apie šitą, bet apie tokius kaip tas užsienietis. Iš tikrųjų, nežinau, jūs santykius su bažnyčia net tiek domėjus. Turbūt čiūjų. Aš net, nežinau, nors jie skaitos TV evangelistai, bet čiūjų. Copeland. Blėt. Bet jo pavardė fucking amazing, tokia ironiška. Copeland, nu, I guess, bet... Kenneth Copeland... Ministras yra, tai jis turbūt bus... Associated with the Charismatic Movement. Aš žinau, vat, jeigu paklausti, kaip religingi žmonės, nu, tipo, arba, nu, ta bažnyčia, actually, institucija žiūri į tą. I don't know. Nežinau, iš tikrųjų. Gal jie ir neigiamai žiūri jo, žinokit. Nežinau. Kiek su tavim yra demonų? Kiek su tavim yra demonų? Du. Kas tokie? Kas tokie? Skausmas. Baimė.
Mes visus kartu jūs surišam. Reinfarto dvasia. Žinot, kas čia vyksta, by the way? Pradžioj jam jau užpiso, by the way, jam jau senai užpiso, nes čia iš karpo, jam jau užpiso tos demonus varyti. Pradžioj, kai jinai sakė ten, nu, nes jis sako, kiek demonų lygiai, ko jis ieško, tai kad nulis viskas padėjo, bet jinai vis toliau vardina, nes žmogus, jo galvoje yra nesąmonės ir kūrė, žinai, nu, kas dar nerima gal kelia, kas dėl ko blogai gal jaučiasi ir jin viską pila. Jis dabar turi tą savo šaradą, rėkimą kartoti kiekvienam. Tai dabar net užpiso, netgi jinai, ta šalia jo pradėjo žvengti. Galvoja, kiek ta durinė gali dar čia vardinti mums. Tai dabar jisai kartu juos visus suriš, čia vat, pasakė, kartu surišu. Kad nereiktų jam kiekvienam atskirai dabar varyti, tipo. Gerai, dabar aš esu 100% įstikinęs, kad jie abudu yra tiesiog šarlatanai ir puikiai žino, ką daro. Kas tokie? Kas tokie? Jausmas. Baimė. Išgastis. Šį prakabą silidarą būžį. Mes visus kartu jūs surišam. Reinfarto dvasios. Išgastis, skausmas, baimė. Visus kartu surišam. Jėzaus Kristaus vardu. Dabar minima visą valdžią iš jūsų. Ir išvarom jūsų lauk galingų Jėzus Kristus vardu. Lauk dabar galingų lauk. Lauk, sakau. Lauk, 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 sakau. Lauk, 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 lauk. Ugnis, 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 ugnis nuo galvos iki krojų. Ugnis, ugnis, ugnis į tave infarkto dvasia. Ugnis į tave. Išeinat lauk, išeinat lauk. Lauk, sakau, lauk. Fucking God, kas jai ten darosi jau? Lauk, raka, babas! Lauk, sutrikimas! Kas raka, babas? Ritmo sutrikimas! Kas stipriausias iš jūsų? Širdies sutrikimas, kiek dar? Kas dar? Dvi. Gazdinimas. Kokios? Gazdinimas. Obrašį kramas. Rybra kabas. Yeah, we are done. Lauk dabar, Jėzus. A, jis turi tos pačius dalykus, tiesiog kartoja jau, actually. Mes laimėtojai, haleluja, rupro dubuš, reipo bubus. Gerai, žinot, aš actually tikiuosi, kad egzistuoja Dievas ir egzistuoja pragaras ir kad šitą džumbrą pragarė deginsam, žinai, nes tai yra žemiausias lomas žmonių. Actually tikiuosi, kad jisai kentės na gyvenime už šitas šūdus, bet vien dėl tokių urodų aš tikiuosi, kad karma egzistuoja ir pradėčiau tikėti visais tais dalykais. Nes čia yra tiesiog
100% yra šarlatanas ir jo žmona lygiai tokia pat. Ir jie tiesiog naudojasi pažeidžiamai žmonėms dėl savo finansinės naudos ir tiesiog fuck that shit. Aš nežinau, iš kur jie gavo tą live streamą, gal jisai kažkokį atskirą kanalą turi, kur pats įdėjo, bet šičia tai Čigonų Tabros V4 YouTube'ės kanalas, kurie tokius montažus, nu, random video deda, I guess, aš nežinau, bet jie... Yeah.